atėjus ginekologiniai apžiūrai, be abejo, surinkama pacientės anamnezė, nusiskundimai. Moteris, kad ir neturinti nusiskundimų, jinai yra apžiūrima, atliekamas vaginalinis tyrimas. Dabar jau net neklausus, kada jos darėsi tus onkocitologinius tyrimus, patys mes sistemoje matom, patikrinam, pasižiūrim, jeigu priklauso moterį, informuojam, kad jai pagal programą priklauso. Ir dažniausiai moteris visos sutinka ir nori atlikti onkocitologinius tepinėlius. Tai tik, kaip ir minėjau, tikrai neskausminga procedūra, kuomet šepeteliu paėmamos ląstelės nuo gimdos kaklelio paviršiaus ir talpinamos į tam tikrą terpę. Po vaginalinės apžiūros dažniausiai moteriam atliekamas ultragarsinis tyrimas, įvertinti, kad ir gimdos kaklelio kanalą, pačią gimdą, joje esančius pakitimus, kiaušides ir aptariami rezultatai ultragarsinio tyrimo, atsakoma į moters klausimus ir neturinti nusiskundimų moteris, kartai metus turėtų apsilankyti pas ginekologą, tiesiog bendriniai patikrai. Kalbant apie gimdos kaklelio vėžio patikrą, ji kiek pakoreguota prieš metus laiko ir šiuo metu moterim nuo 25 iki 35 metų yra imamas onkocitologinis tepinėlis tokiu pačiu principu kaip ir prieš tai. Tyriam atliekamas citopatologinis ištyrimas. Moterims nuo 35 metų iki 60 metų yra paimamas tepinėlis žmogaus papilomos viruso nustatymui. Ir jeigu nustatomi randama žmogaus papilomos viruso tipų, tuomet ta pati terpė yra siunčiama citologiniam ląstelių tyrimui. Ir šis tyrimas, jeigu moteriai nenustatoma žmogaus papilomos viruso, kartojimas jis yra nemokamai pagal patikros programą po 5 metų.